Šiandieną kiek kitoks mano video, nes mes vos prieš kelias dienas pargrįžom iš Japonijos, kur praleidom 17 dienų, tai kol visos emocijos dar yra karštos, prisiminimai ryškus, labai noriu pasidalinti 7 dalykais, kuriuos užsirašiau į notesus, kas mane žiauriai nustebino apie Japoniją. Vėliau šitam video pasidalinsiu tam tikrais kultūriniais dalykais, kurie taip pat mane nustebino, nes aš turėjau kažkokį kitokį įsivaizdavimą apie šitą šalį, kurią noriu nukeliauti nuo paauglystės, nuo tada, kai buvau pasinešusi ant to pačio anime. Ir, be abejo, pasidalinsiu tam tikrais faktais, tam tikrą statistiką ir galiausiai šitam video parodysiu, kur ir kaip susirasti informaciją, jeigu tu nori prisidėti Japoniją į savo portfelį. Tai jeigu tinka ir patinka, spaudžiam laiką ir keliaujam pasižiūrėti į tuos 7 labiausiai mane nustebinusius dalykus. Pradžiai tiem, kurie yra nekantrus, štai čia ar ne, tai yra, ką aš užsirašiau ir dabar visiems tiem, kurie nori išgirsti plačiau, nori išgirsti mano mintis ir mano asmeninę patirtį, tai tiesiog kviečiu žiūrėti ar ne ir taip pat naudotis taip stampais apačioje, jeigu norit susirasti savo aktualiausią video dalį, tam, kad nereikėtų žiūrėti visko, jeigu yra neįdomu. Tai labai trumpai tie 7 dalykai ir net labiausiai iš tikrųjų pačioje pradžioje, dar prieš išvykstant į Japoniją, mane labiausiai nustebinęs dalykas, tai buvo elektros srovės neatitikimas. Čia mes Europoje turim 220 ar 240, ten Japonijoje turi 110. Dėl to yra tokia vykstanti grandininė reakcija, kad reiškia, aš negaliu vežtis savo plaukų džiovintuvo, nes jisai netiks ten Japonijoje. Man reikia sukti galvą, kaip aš ten susitvarkysiu su plaukais, nes aš naudojusi specialių džiovintuvu tam, kad mano plaukai neatrodytų kaip pudelio kailiukas. Tai labai džiaugiuosi, kad tą išgirdom prieš išskrendant, nes kitu atveju būčiau turėjusi 1,5 kilogramo dydžio dėžę su savo Dysonu ir su visais 6 antgaliais, kuriuos aš naudoju. Tai skridom be. Dėl kambarių tvarkymo irgi papildomai pakomentuosiu, bet jie netvarko tenais kambarių taip, kaip mums įprasta kitose šalyse. Dažniausiai tvarko kas 3 dienas arba tvarko tik tam tikrą dalį, ar ne? Toliau nustebino, kalbant apie tos pačius viešbučius, kad praktiškai kiekvienam kambaryje yra vonia, nesvarbu, ar tai yra mažesnis ar didesnis viešbutis ar studijo tipo apartamentai, kuriuos irgi nuomavomės, tai praktiškai visur yra vonia, tai realiai iš 4 nakvynių tik vienoj nebuvo pačios vonios, kur galima pagulėti, tai tas labai smagu, nes bendrai paėmus Europoje kažkur keliaujant, tai iš tų dalykų neberasi visą laiką yra dušas ir viskas. Tada jau ten nuskritus labai nustebino, čia jau nuo pat pirmos vakarienės nustebino, kad tu esi vienam didžiausių pasaulio miestų, visiškai megapolyje, nelabai gali susikalbėti angliškai, tai naudojamės ir translatoriais ir visa kita. Lygiai taip pat nustebino tai, kad mieste praktiškai nėra šiukšliadėžių. Ir toliau, kad tam tikrose vietose tai galima rūkyti, tai yra bare, kur žmonės valgo. Tai jeigu norisi išgirsti daugiau tų mano pasidalinimų, pamatyti vaizdų, pakeliavom, ką nuveikėm, išgirsti visą statistiką, nes realiai keliavom nuo vieno tų didžiausių ar ne apskritai pasaulyje miestų, tai yra Tokijo, iki tokių mažų salyčių, kur gyvena 300-400 žmonių apskritai. Kviečiu žiūrėti šitą video, jeigu turi klausimų, palik juos apačioje, jeigu domina kažkas apie Japoniją ar planuoji keliauti, tai savo klausimais, savo laikais parodysi, kad šita tema yra aktuali ir kol visos emocijos dar šviežios galėsiu tiesiog pasidalinti daugiau. Pirmas dalykas, ar ne, ar planuojantiems keliauti, ar bendrai, kam yra įdomu, tai žinokit, kad tenais ne tik srovė skiriasi, tai lygiai tos pačios, tarkim, barzdaskutės arba plaukų džiovintuvai, plaukų lygintuvai ir visa kita technika, kurią norit vežtis iš Europos, jinai tikriausiai neveiks būtent tenai Japonijoje, nes skiriasi elektros srovė. Mes turim 220-240, tai vadinasi silpnesnė srovė nepakankamai suteiks tos energijos mūsų džiovintuvui ir ar tam barzdaskutį ir ne, ar bet kam, ką vežamės ir tiesiog mes negalėsim tuo dalyku naudotis. Ką galima daryti? Galima skristi tenai ir pirkti pigesnį variantą. Mano atveju džiovintuvo aš nepirkau, nes man nereikia antro, aš tiesiog nesivežiau savo ir naudojausi tuo, kas buvo palikta pačiam viešbutį. Pakako, nereikėjo visą laiką vaikščioti su kepurė arba su kotuku, bet realiai plaukai nebuvo tokie, kokie norėjau, kad
kad būtų, bet nebuvo taip blogai, kaip tikėjausi iš pradžių. Tada, ko mes nepasirūpinom iš tikrųjų prieš pat nuskrendant, tai nenusipirkom būtent Lietuvoje adapterio, tai yra kištuko, kuris tiktų pas juos į elektros lizdą. Čia visiškai nebuvo problema, nes mes vežėme savo laidus ir savo kištukus europinius ir jau ten vietoje nukeliavom į 7-Eleven, realiai bet kurio kampo, tenai 7-Eleven parduotuvių yra beprotiškai daug, tai yra apskritai kaip pats verslas labai įdomus, tai kiek žinau, Aleksandras darys apie tai video. Tai bendrai tų parduotuvėlių, tai čia kaip kioskas pas mus Narvesen, ar ne, ar ten spaudos kioskai buvo, tai tenais galima nusipirkti visų tų pagrindinių, bazinių adapterių, laidų ir panašiai, tai mes ten nusipirkom ir tada jau visą kelionę naudojamės. Na ir kita dalis, kuri labai mane nustebino iš tų kelių punktų, būtent jau bukinant viešbučius, kad pas juos visur rašo, jog jie netvarko kambarių kiekvieną dieną. Tai kaip didžioji keliaujančių žmonių dalis galėtų būti pripratę, kad tu kiekvieną dieną ateini, randi paklotą lovą, pakeistus rankšluosčius ar ne, ir apskritai viskas sutvarkyta. Tai Japonijoje jie neturi šito serviso, nors bent jau mums taip nutiko su viešbučiais, kuriuos mes rinkomės, tai kad realistiškai jie informuoja, kad jie tik aptvarko kambarį, dažniausiai neliečia lovos ar nekloja lovos, bet tiesiog pakeičia šiukšliadėžes, šiek tiek apvalo tam tikras pagrindinės dalis ir viskas, jie pilnai nesutvarko kambario ir tai yra dėl tiesiog tam tikrų standartų, kad natūralu, tikriausiai labai žmogus neapsikuis per tą laikotarpį ir jie nepaskiria tam papildomai laiko, bet jeigu nori, gali užsisakyti šitą paslaugą ar ten paprašyti, kad rankšluosčius pakeistum, tai labai draugiškai tikrai sutinka tiesiog nuėjus į pačią recepciją ir paprašius šitos paslaugos. Bet, ta prasme, standartiškai jie to nedaro. Kalbant apie tos pačius viešbučius, mane labai nustebino tai, kad tenais iš tikrųjų yra ir vonia, ir dušas dažniausiai. Tai iš 4 skirtingų vietų, nes buvo 3 viešbučiai ir 1 apartamentas, 3 iš jų būtent buvo pati vonia, kur galima atsigulti. Man šitas labai patinka ir tikrai labai smagu, nes bendrai paėmus keliaujant Europoje jau tokių dalykų neberas ir dažniausiai yra tik tais dušas. Tai pas juos yra labai populiari ta onsen kultūra, kur yra maudomasi natūraliose srovėse arba yra tos viešos saunos, viešos pirtis, taip sakant, kadangi tai yra labai populiaru ir apskritai tai yra labai švari šalis, švarus miestas, švarūs žmonės. Pas juos tikriausiai tai yra normalu ir man šita dalis žiauriai patiko, nes mes namuose kol kas neturim vonios, tai bent jau atsimaudžiau voniuose tenais. Įdomu buvo tai, kad kai mes tik tais atskridom į Tokijų, ta prasme tai yra vienas didžiausių pasaulio miestų su milijoninė populiacija ir bendrai paėmus didžiausios Tokijo apylinkės, ten gyvena apie 37 milijonus žmonių. Man kažkaip atrodė, kad jeigu tai yra megapolis, ar ne? Tai yra milžiniškas miestas, žinomas visam pasaulyje. Ten kažkodėl turėtų didžioji dalis žmonių vis dėlto kalbėti ir angliškai. Tai mano šitas įsitikinimas buvo labai greitai paneigtas, nes jau net pirmą mūsų vakarienę, bukinamės vakarienę per atskirą appsą, jisai vadinasi Table Log, nes pasirodo, kad japonai nežiūri į Google Maps, kur nueiti pavalgyti, nes dažniausiai tai būna labai nuturistinta ir ten didžiulės eilės, tai jie bukinasi per Table Log appsą, pasidalinu čia. Tai šitam video rasit ir daugiau tokių mano pasidalinimų, ką mes naudojom būdami kelionį, kas mums buvo didelė pagalba. Tai užsibukinom ten jau vietinių restoraną, kuris yra visiškai centre, labai gerai vertintas. Dažnai nukeliavom ten, ta prasme, nežinom nei kaip valgyti, nei kaip susišnekėti, nei kaip užsisakyti, todėl kad buvo prie 2 padavėjai ir jie visiškai nekalbėjo angliškai. Tai čia, ta prasme, sėdi tada įsijungi Google Lensą arba Google Translatorių ir bandai susišnekėti. Vėliau, aišku, pripratom, bet ta pirma vakarienė po 14 valandų prasidėjimo lėktuve, žiauriai išalkus, jau atkeliavus iki savo viešbučio susidėjus daiktus, tikrai buvo visai juokinga patirtis, nes senai taip jaučiausi, kad iš tikrųjų nežinau, ką daryti, ten neša tą maistą ir nežinai, ką su juo daryti, dėl kad tai yra žalia mėsa ir bandai išsiversti, kas tai per žalia mėsa, čia turi griliuką, ant kurio turi pasikepti, bet tada galvoji, ar čia žalia valgyti, ar čia kepta reikia valgyti. Žodžiu, buvo labai juokinga, bet iš esmės tai tikrai didžiulė dalis žmonių, su kuriais mums teko susidurti, ir tai yra aptarnaujantis personalas, tai yra
yra padavėjai, ar tai yra galbūt metro darbuotojai, kad jie nelabai kalba angliškai. Na, labai sudėtingai, tai mes naudodavomės Google Translatorių, mes naudodavom ChatGPT, kur galima voice įrašyti ir paprašyti, kad išverstų japoniškai, parašytų bent jau tekstą, tai taip parodydavom. Jie darydavo lygiai tą patį, taip pat tam, kad galėtume perskaityti kažkokią informaciją ant etikečių arba per meniukus, tai naudojamės Google Lens. Vėliau pripratom ir nebebuvo taip sudėtinga. Šiaip tas įdomu iš tikrųjų, kad nepaisant to, kad tai yra milžiniškas miestas, kur galbūt viskas nėra parašyta ir angliškai, nebuvo sudėtinga gaudytis keliaujant su metro ir su traukiniais, nes visą informaciją, kaip nukeliauti iš taško A į tašką B, susiradom per Google Maps. Pasirodo, kad iš tikrųjų labai patogi funkcija, nes jeigu aš noriu nuo taško A nusigauti iki taško B ir tenais yra pakankamai toli, Google Maps man iš karto siūlo, kaip nuvažiuoti su taksi, kaip nuvažiuoti su metro ar su viešuoju transportu, arba kaip nueiti. Tai pasirinkus važiavimą su viešuoju transportu, jisai siūlo metro arba traukinius, arba autobusus, aišku, jeigu ar ne yra tame maršrute. Ir ta prasme, beprotiškai patogus funkcionalumas, todėl kad jau pats Google Maps duoda tą informaciją, iš kurios platformos išvažiuoja traukinys, link kurios pusės mums reikia rinktis traukinį, kiek stotelių važiuoti ir kiek preliminariai laiko tai užtruks. Tada prasme, viskas labai paprasta ir tikrai nebuvo sudėtinga susigaudyti visose stotyse. Čia yra didžiulis išsigelbėjimas, ypatingai keliaujant nežinomų mieste ar ten labai dideliam mieste. Tai čia yra Google Maps nemokama funkcija. Naudokitės, manau, kad įvairiausiose šalyse tas yra labai aktualu. Dar kalbant apie tą patį kalbos barjerą, galbūt turėjom tokį kuriozišką nutikimą, kad atkeliavom į restoraną pavalgyti pietų. Pas juos labai fainai yra, kad tu gauni meniu, nepaisant to, kad ten viskas parašyta japoniškai, tu matai tam tikro patiekalo, tam tikro gėrimo nuotrauką ir, aišku, turistam, kurie nemoka kalbos, tai yra labai lengva ir paprasta tada parodyti, ką aš noriu valgyti. Ir nereikia verstis ir sėdėti prie telefono ar ne, bandyti išsiaiškinti, kaip čia man užsakyti norimą patiekalą, tiesiog parodom paveiksliuko. Tai jau mes ten kaip patyrę turistai po 2 savaičių, jau vienas iš paskutinių dienų atkeliavom į restoraną ir norėjom atsigerti gazuoto vandens su citrina. Atsiverčia meniu, ten labai daug alkoholio pasirinkimų, mes paskipinam, nes mes visiškai nenaudojam alkoholio su Aleksandru. Ir matom, ar ne, tai yra tiesiog gazuotas vanduo, prikrautas citrinos puselių. Tai aš labai dažnai taip geriu namuose, tiesiog citrinos vandenį su gazuotu vandeniu arba su paprastu. Sakau, super, imam šitą, užsisakėm 2 ir prieš atnešant maistą aš paėmiau tą stiklinę ir atsigėriau nedidelį gurkšnelį. Kai man užkaito veidas, man iš karto pradėjo suktis galva ir aš nesupratau, kas atsitiko. Iš pradžių pagalvojau, kad čia kaip kokia alerginė reakcija, kam aš galiu būti alergiška, tai yra gazuotas vanduo ir yra citrina. Kol aš supratau, kad ten yra degtinė. Degtinė sumaišyta su gazuotu vandeniu ir tiesiog primesta citrinų. Tai mes užsisakėm alkoholinį kokteilį, nežinodami ir tikėdamėsi, kad tai yra vanduo. Ta prasme, čia buvo vienas iš tokių bairių, kur, manau, verta papasakoti kitą kartą, geriau reikėtų išsiversti su translatoriu, tai iš tikrųjų yra vanduo. Taip, po šito užsisakėm arbatų ir grąžinom tuos degtinės kokteilius. Ir dar kalbant apie restoranus, kas mane labai nustebino, nes mes nerūkom, užsibukinę vieną restoraną, keliavom valgyti, ten yra sušių baras, tai atsisėdė realiai kaip bare ir prie tavęs iš karto gamina sušiukus. Žiauriai skaniai pavalgėm, bet sėdi kaip prie baro kėdžių, ne kaip restorane prie stalo. Tenais viduj tam tikrose vietose vis dar galima rūkyti. Ir jie nerūko veipų, kurie praktiškai neturi kvapą, ar ne, ten yra tik tas rūkelis toksai ir apskritai kenksmingos medžiagos. Jie rūko tas įprastas cigaretės, ar ne, kurios beprotiškai smirda, jeigu tu nerūkai. Tai teko kelias vietas nėjom, nes tiesiog nemalonu valgyti, kai aplink tave rūko, bet tam bare, tam suši bare suvalgėm savo maistą, labai
labai netrukdė, bet tikrai nebuvo labai malonu, kai kažkas prisidega cigaretę ir šalia tavęs rūko. Šita dalis man, ta prasme, tikrai labai sukėlė nuostabą. Šiaip bendrai paėmus, netgi googlinausi, tai būtent daugelį barų, arba kaip jie vadina izakaja, kavinė, tai vis dar leidžiama rūkyti, nors 20 metais buvo apribota šita rūkymo viešose vietose dalis. Tik aišku, maži seni barai dažnai turi išimti ir nesilaiko už tos taisyklės. Nors realiai matėm vietų, kur už rūkymą tiesiog gatvėje, viešumoje gali gauti baudą. Kita dalis, kalbant bendrai paėmus apie patį miestą, ir čia yra visai neblogas patarimas tiem, kurie planuoja tenai keliauti, kad Japonijoje ir pačiam Tokijui nėra mieste šiukšliadėžių, kur būtų galima ateiti ir išmesti šiukšlę, ne? Ten, tarkim, suvalgai bananą ir tau lieka žievė, tai nerasi, kur gali ją išmesti. Arba geri kavą išsinešimui pasiimta ir lieka tas kavos puodelis, tai labai dažnai tiesiog tą kavos puodelį jau nešiasi iki viešbučio atgal, arba reikės išmesti kažkokiam restorane, kur apsilankysi, jeigu pamatysi šiukšlių dėžę, bet realistiškai nėra taip, kad mieste rastum šiukšlių dėžių išmesti savo šiukšlėms. Šitą jau perskaičiau prieš keliaujant tenai, tai netgi turėdama tokius mažus plastikinius maišiukus, kad būtų galima susidėti savo šiukšles, kad nereikėtų rankose nešiotis. Šita dalis, aišku, buvo įvesta po sprogimų pačiam Tokijui kaip bendra saugumo priemonė. Ir vis dėlto, nepaisant to, kad ten nerasta gatvėse šiukšliadėžių, ten nerasta ir šiukšlių, nes tai iš tikrųjų yra vienas švariausių miestų, kuriuose man teko lankytis, ir vakare, ir ryte, ir dienos metu ten šiukšlių nėra, ir esam lankėsi, praėjom per maisto turgų, kuris jau buvo uždarytas po savo lankymo valandų, ir ta prasme ten viskas taip švaru, jie labai gražiai susideda į tokius šiukšlių maišiukus, tokius mažiukus, visas šiukšlės, kurias paliko jie ir lankytojai, ir visos tos šiukšlės tada labai gražiai sulygiuotos palei didžiulį angarą, laukia, kol atvažiuos juos surinkti šiukšliavežys. Ta prasme, visiškai nesimėto šiukšlių niekur, labai prašoma jų niekur nepalikti, nes dažniausiai kas palieka, tai palieka turistai, nes lygiai taip pačiai už šiukšlinimą pačiam Tokijo mieste japonai gali gauti tikrai didžiulis baudas. Ir vienas iš tų dalykų, kas mane apskritai labai nustebino apie pačią Japoniją, Tokijus tai yra milžiniškas miestas, ar ne, kur yra gyventojų apie 14 milijonų, jeigu bendrai paimti tik tais Tokijų, ir jeigu paimti apskritai regionus, bus apie 37 milijonai gyventojų, tai vienas didžiausių pasaulio metropolių, ir, ta prasme, aš galvau, kad visur tada yra tas susibūrimas žmonių, ir apskritai, kad Japonija yra labai stipriai apgyvendinta, kadangi prieš tai labai nesidomėjau, kurios vietos yra apgyvendintos, tiesiog turėjau tokį įsivaizdavimą, ar ne, kad visur bus lygiai taip pat. Jau ten nuskridus pradėjom daugiau domėtis, ir iš tikrųjų teko pakeliauti būtent iš pačio Tokijo su 14 milijonų savo tų nuolatinių gyventojų būtent pačiame mieste iki Kyoto, kur yra 1,46 milijonų gyventojų, ir ten yra daugiau tas senoji sostinė, kur yra daugiau šventyklų, daugiau tų tradicinių namelių, ir apskritai būtent Kyotas pasirodė toks pakankamai užsikonservavęs miestas, kur jautiesi taip, tarsi būtum 70-aisiais keliautum. Kažkaip man daugelis dalių Japonijoje tolimesnių nuo Tokijos pasirodė tokius tarsi užkonservuotos. Senas transportas, seni automobiliai, bet jie nesurūdiję, nepurvini, jie gražūs ir iš tikrųjų atrodo kaip užkonservuoti muziejaus eksponatai. Tada skridom iš Kyoto į Išigakio salą, kuri yra mažesnė sala negu Okinava. Okinava tikrai daugelis yra girdėję, bet mes rinkomės mažesnę salą. Tai yra ta sala, kuri 1771 buvo patyrusi patį didžiausią tsunami Japonijoje apskritai, koks yra buvęs užfiksuotas su 30 metrų aukščio bangomis. Keliavom ten iš viso grįžimas atgal į praeitį, ir ten jau yra subtropinis klimatas, tai irgi buvo visai įdomi patirtis, nes keliavom pasnorkelinti ir pastebėti koralus, kuriais ten garsėja krantai. Dar iš to Išigakio, kuris yra praktiškai kaip Alytus dydžio, 47-48 tūkstančiai žmonių tai gyvena. Plaukėm su keltu 10-15 minučių iki salos, kurioje gyvena iš viso 300-400 žmonių. Tai realiai taip atrodo, kad ten yra negyvenama sala. Nors yra parduotuvėlių, radom, kur nusipirkti ir atsigerti, ar tą patį gaivinantį kokteilį, nusipirkom vandens,
bet realiai praktiškai nesutikom nei vieno žmogaus gatvėje ir keliavom iki mėlyno vandens paplūdimio, kuris garsėja ir ne būtent pačioje Taketomi saloje. Tai ten jau matėm šiek tiek žmonių, bet vis dėlto tikrai nustebino, koks mažas kiekis yra žmonių ir kad vis dėlto ten yra ir mokykla, ir keltas plaukia pakankamai dažnai. Tai buvo toks didelis kontrastas iš milijoninio, milžiniško miesto nukeliauti į tokią salą, kur gyvena vos keli šimtai žmonių. Aišku, labai mane nustebino ir ta tokia itin populiari anime kultūra, dėl ko aš pati iš pat pradžių ir susidomėjau Japonija dar paauglystėj. Nežiūrėdavau ir anime, ir piešdavau, pamenu, ta prasme, man buvo labai gražu ir beprotiškai įdomu. Tai va ten pas juos vis dar ta kultūra yra labai populiari ir metro, ir tas pats Tokyo Skytree, vienas iš lankytiniausių objektų ir apskritai miestai įvairiausios reklamos, tos pačios Visa kortelės reklamos yra su anime herojais, nes jiem tai yra pažįstama ir tai, ta prasme, yra jų kultūros dalis. Netgi anime praktiškai Akihabara buvom rajone, kur tai yra kaip, apskritai visos parduotuvės su anime, su manga, su žaidimais, su kolekciniam figūrėlėm, su persirengusių merginų kavinėm. Labai įdomi patirtis, nes iš tikrųjų tu esi atskiram rajone, milžiniškam mieste ir tas atskiras rajonas yra beprotiško dydžio, su beprotiškais pastatais, kur tu rasi tik visokių crazy dalykų, kur šiai dienai galbūt sakyčiau, kad tai yra skirta ir orientuota tik vaikam, visos tos prekės, bet vis dėlto ten yra suaugusių tam tikrų žmonių rojus, tai tas išnešė smegenis. Teko pavažiuoti ir su jų greitaisiais traukiniais, tai keliavom iš Tokijo iki Kyoto, tai kainos iš tikrųjų nėra labai didelės ir bendrai paėmus įsivaizdavau, kad Japonija bus brangesnė šalis, bet ypatingai atsižvelgiant į dabartinį jenos kainos pakritimą, nes jie labai stipriai yra nukritusi, tai tos kainos mums kaip Europos keliautojams šiai dienai nėra tokios didelės ir iš tikrųjų tikrai galima pakeliauti ir brangiau, ir pigiau. Maistas tikrai nėra pigus, jeigu keliaujam ne į restoranus, kurie ten 47 aukšte ir jau ant Google Maps matom, kad tenais kaina bus nuo 10 000 jenų, bet iš tikrųjų valgėm ir tokių patiekalų, kur už tuną, visiškai šviežią tuną ir lašišą mokėjom tik 22 eurus, mokėjom 7 eurus už patiekalą, kur Lietuvoje tu sumokėtum 70 kaip minimum, už tą pačią jų jautieną sumokėjom, pavyzdžiui, 70 eurų, kur Lietuvoje tikriausiai visas toksai patiekalas kainuotų kelius šimtus eurų. Tai šita dalis, vėlgi, planuojantiems keliauti, galbūt pasižiūrėti ir finansus ir visą kitą, bet atsižvelgiant į jenos kritimą, šiai dienai tai mums yra pakankamai pigu tenai keliauti. Ir bendrai paėmus, jų ta kultūra ir tokie tai yra mandagus, dėkingi žmonės, labai nustebino ir bendrai tas modernumo ir technologijų miksas su vis dar suaugusiais beprotiškai žiūrinčiais manga animacinius filmus, man buvo milžiniškas kontrastas. Tai jeigu šita dalis būtent apie Japoniją ir visus tos mūsų patirtis yra įdomios, tai nepamirškit palikti komentarų, galbūt specifiškai, kas yra įdomu. Visą tai sudėliosiu tada į kitą video ir papasakosiu, jeigu neįdomu ir norit tik investavimo pasirinkimų, tai vėlgi pakomentuokit. Noriu pasidalinti kanale tai, kuo pati gyvenu. Tai man pačiai Japonija yra labai įdomi šalis ir tikiu, kad tikrai mes ten dar nukeliausim ir nuvažiuosim. Ir aišku, tai yra įdomi ne tik kultūriškai šalis, ar ne, bet ir bendrai kaip pati ekonomika, tai yra labai moderni šalis, ar ne. Ir aišku, dabar pasižiūrėjus tos praeities rezultatus, kurie negarantuoja ateities perspektyvų kažkokių, bet vis dėlto Japonija ilgą laiką buvo defliacijos periode ir pagaliau dabar pas juos yra matomas tas ryškesnis ir atlyginimų augimas ir vidinė paklausa, bent jau taip sako ar ne didieji analitikai ir kiek teko skaityti, kad tam tikri didieji turto valdytojai ar ne visiems žinomi vardai planuoja didinti savo pozicijas, ypatingai kalbant apie Japoniją, nes šiai dienai ar ne stebimus tos patrauklesnės Japonijos verslų kainas. Goldman Sachs, Tarptautinis valiutos fondas žada patį BVP augimą, Japonijos ekonomikos augimą 26 metais. Ir aišku, tai ne visą laiką koreliuoja su tuo,
tuo, kad BVP kyla, ar ne, ir mes matysim tam tikrų Japonijos indeksą sėdinčių įmonių augimą, ar ne, bet vis dėlto tiem, kam įdomu, tikrai galima užsiširdelinti šitą ekonomiką ir pasidomėti daugiau. Žinoma, kadangi tai yra milžiniška šalis, ar ne, tai mes galim surasti ir būtent Japonijos indeksą ir vienas iš variantų, kur aš dažniausiai ieškau, ar ne, šitos informacijos, tai tiesiog keliauju į JSTPF puslapį ir veduosi Japan. Matau, yra Japonijos ETF-ai in comparison, ar ne, tai yra tas palyginimo pasirinkimas. Ir aš matau, kad iš viso yra 7 indeksai, kurie yra sekantis Japonijos akcijų rinkai ir Japonijos tas didžiausias ir geriausias kompanijas. Ir turto valdymas, ar ne, nuo 0,05 iki 0,48%. Tai galiu pasižiūrėti, kokie yra tie indeksai, pasiskaityti, kuom jie skiriasi. Tai yra FTSE Japan, ar ne? Tai yra didžiausios ir vidutinės kapitalizacijos kompanijos. Iš viso beveik 500 kompanijų, 487. Tada Japonijos Nikkei indeksas su 400 kompanijų. Kiti indeksai, ar ne? Ir aš šiek tiek žvalgausi į tą Nikkei 225. Tai yra Nikkei indeksas, Japonijos indeksas su 225 kompanijom, kurios yra labiausiai treidinamos ir labiausiai prekiaujamos būtent Japonijos biržoje. Jeigu norisi pasižiūrėti, kokie fondai investuoja būtent į šitą indeksą, šiai dienai per JSTPF yra 3 pasirinkimai su turto valdymu nuo 0,09 iki 0,48. Tai jeigu norisi pasižiūrėti, koksai didžiulis skirtumas gali būti būtent per turto valdymą, jeigu mes investuojam ilgą laiką į tokį pasirinkimą, būtinai užsukite į FL.lt fondo mokesčių skaičiuoklę ir pasižiūrėkite šitą variantą. Bet bendrai, jeigu paėmus, ar ne, tai aš matau, kad 2 iš jų yra accumulating pasirinkimai, tai yra su reinvestuojamu pelnu ir neišmoka nieko, ir kitas extractors pasirinkimas tai yra distributing, tai vadinasi moka dividendus. Jeigu pasižiūrėsim, kiek moka, tai 1%, ar ne? Ar mums verta sukti galvą dėl 1%? Tikriausiai ne. Galima pasižvalgyti į tą pigesnį, pavyzdžiui, extractors pasirinkimą, tai yra akumuliuojantis ETF-as, kuriame yra 225 būtent Japonijos aktyviausiai Tokijo akcijų rinkoje prekiaujamos kompanijos. Dabar bendrai, jeigu pasižiūrėsim, kaip per ilgesnį laikotarpį atrodo būtent tas Japonijos indeksas, visiems, kam yra įdomu stebėti jų augimą, kuris tikrai nebuvo milžiniškas, bet vis dėlto, jeigu aš atsidarysiu istorinį performance pačio minėto Nikkei 225 indekso, tai aš matau, kad per paskutinius 24 metus Japonijos tos minimos įtrauktos kompanijos augo 7%. Dabar klausimas, ar jos taip pat augs per ateinančius 10 ar 20 metų, gali būti klausimas, augs mažiau, augs daugiau ar augs lygiai taip pat. Ir čia tikriausiai tas klausimas, į kurį atsakymą norėtų žinoti kiekvienas, kuris planuoja įsitraukti Japonijos indeksą į savo portfelius, bet bendrai paėmus kaip tą padaryti, tai galima susiradusi savo tinkamiausią Japonijos ETF, ar ne, atkeliauti į savo naudojimo vertybinių popierių brokerio sąskaitą. Tai aš naudojusi Freedom 24, ar ne, tai yra reguliuojamas, licencijuotas pasirinkimas, tai visą oficialią informaciją rasit apačioj, kadangi tai yra video rėmėjas ir aš pati investuoju per šitą pasirinkimą, pasidalinu, kiek gali būti paprasta prisidėti būtent Japonijos ETF į savo portfelius. Tam pačiam JSTPF puslapyje pasirinku kažkokį tais savo norimą ETF ISIN kodą, aš jį nusikopijuoju ir tiesiog keliauju į prekybos langą savo naudojimo brokeryje. Įsiklijuoju tą ISIN kodą ir matau XNKI, ar ne? Kiek jisai šiai dienai kainuoja, paspaudžiam to pasirinkimą 122 eurai ir paprastuoju būdu, ar ne, tiesiog spaudžiam investuoti, pasirinkam savo norimą kiekį ir prisidedam tą variantą savo portfelius, jeigu manom, kad tai mums tinka ir patinka. Na, o jeigu tu dar nepradėjai investuoti, bet vis dėlto domiesi ir kelionėm, ir domiesi tų pačių tam tikrų ekonomikų augimu ir ieškai įvairiausių praktikų, kaip investuoja paprastas žmogus, tai savo kanale būtent šituo aš ir dalinuosi. Tai jeigu nori pasižvalgyti daugiau per mano naudojamą investavimo platformą, tai apačioje naudokis nuorodą, pasiskaityk visą oficialią informaciją. Ir labai noriu priminti, kad visas investavimas yra susijęs su rizika. Nesvarbu, kokia tai ekonomika, kokia tai gera kompanija, vis dėlto yra tikimybė prarasti net ir visą savo kapitalą. Tik svarbiausia suvokti ir gebėti priimti
priimti tą informuotą sprendimą. Labai tikiuosi, kad šitas ilgas video buvo įdomus, radot naudingos informacijos, o jeigu kilo dar kažkokių papildomų klausimų, tai labai lauksiu jų komentaruose. Kol kas labai ačiū ir iki. Cigaretės, kurias prisidegi ir rūkai, tokias, nežinau, senoviškas. Senoviškas.